Pirmiausiai noriu pasveikinti Juventus komandą su pergale. Tai tikrai šitoje atkarpoje dabar kelių mėnesių tai jie demonstruoja tikrai labai gerą krepšinį. Ir tikrai nesitikėjom lengvų rungtynių. Tikėjomės agresyvios gynybos, toliktais ruošėmės tam dalykui, bet kai tu susiduri tiesiogiai, tai manau, kad čia viena iš priežasčių pralaimėjimų ir buvo, kad mes truputėlį nesugebėjom truputį suvaldyti kažkiek tais viso polimo ir tą agresyvi gynybą jų mus išmušė. Kad pridarėm klaidų, kažkiek atidarėm jiem greitą polimą, o atsakyto polime neturėjom pataikymą prasčiausiai šiandien. Tai aš turėsiu pasižiūrėti video, bet vaizdas susidarė, kad tikrai buvo tikrai tokių nemažai laisvų metimų, kurie paprasčiausiai mums šiandien gal ir neįkrito. Tai ko negalėjom atsakyti polime pataikymų ir sprendimais, kai apsiginam polime, greitam polime, tokie irgi keli momentai buvo, manau, tas skirtumas ir nulėmė rungtynių baigti. Ko galbūt labiausiai varžovai nustebino šiandien žaidimo aikštėje? Iš esmės, tai jie žaidžia savo krepšinį. Jie žaidžia tą krepšinį jau kelis mėnesius tokį patį. Daugiau mažiau žinojom, ką jie žais, kaip jie žais, bet kartais man to neužtenka. Vis dėlto, kai susiduri su to fiziškumu tokiu, tai kai kurie žaidėjai pas mus dar iš tikrųjų galbūt per anksti yra tokiam žaisti lygyje, tai galbūt šiandien ir pasijuto to Sterlingo kažkoks nebuvimas kažkiek, tai kur dar pritrūko vieno žaidėjo su kamuoliu. Tai, bet yra kaip yra. Turim, ką turim dabar, turim bandyti su šitais žaidėjais ką viniotis ir žiūrim turgų. Atrodo, tu pačiu ir Maronka, taip iškritęs iš konteksto, tos pastarosios rungtynės jam tikrai taip sunkiai klostos ir šiandien visus metimus prametė. Tai šiandien visus metimus turiu menį iš tritaško, tai ir Zy prametė, ir prametė, ir Deivis. Tikrai tokia, atrodo, žaidėjai Ignas prametė metimus ir reikia pripažinti, kad tikrai ten dalis, man atrodo, jų buvo visiškai laisvė. Tai nežinau, su kuo ta sujungti, su kuo, čia gal per mažas treniravimas iš toje arenoje ar kažkas tai tokio, bet faktas, kad pataikymo šiandien neturėjom. Tai pataikymas laikai yra svarbus dalykas. Kalbėjote apie gipsą, kaip sekas galbūt tos paieškos žaidėjo naujoje? Matom, kaip ir pas visus kitus, tos paieškos nėra lengvos, nėra tų žaidėjų dabar daug toj rinkoje, tai stebim, žiūrim. Bendraujam su agentais ir žiūrim tą visą situaciją. Bet be viso šito, turim žaidėjus, kurie gali žaisti, manau, ir turi žaisti. Tai to pačiu turim ir ruošti su to, ką turim. Kiek galbūt žaidėjams liko galvoje tą pergalę prieš Lietkabelį prieš kelias dienas? Nežinau, čia jau reikia žaidėjų klaus, kas jų galvoj buvo, bet iš tikrųjų gal vietomis atrodo, kad galėjom kad kažkur koncentracija mūsų buvo nuėjus šiandien. Gal kažkas iš tikrųjų truputėlį tikėjo, kad bus lengviau, nors buvo rodoma ir sakoma, kad tikrai bus sunku. Tai turbūt kol pats nepatiri savo kailių neįsitikini, tai ir turbūt ir nesupranti. Tai dabar jau suprato tik vėl. Very important win for us. It's always tough to play on the road and especially with a good opponent and it's really really great job from all guys tonight that we were let's say, stable for the whole game. We know that we play one very talented, offensive-oriented team, and we appoint also how good they are, especially in a three-point shooting, and we did, I think, incredible job today, forced them to have only 16% of the three-point shots, and on the other hand, like a long shot, long rebound, we completely controlled the board, so we didn't let them to come back even for the second chance, offensive rebounds. And on the other hand, I think that the guys did pretty good job in offense controlling the tempo of the game. But and on the end, I think that great effort was from all guys, and this win goes to the all guys. I don't put any point of anyone. Vyriausias Utenos komandos treneris kalbėjo, kad tai svarbi pergalė, visada sunku žaisti išvykoje prieš stiprų varžovą, buvom stabilus visose rungtynėse, visų rungtynių metu, komanda gerai puolė, metė tritaškius, šiandien savo žoms leidome mesti vos 16% taiklumų tritaškius ir kontroliavome kovą po krepšiais, neda jiems daug atsikovoti polime kamuolių ir mūsų žaidėjai gerai kontroliavo rungtynių tempą, reikia pagirti visus savo komandos žaidėjus. Coach, three things. Firstly, congratulations with the victory. Secondly, Christos Erodi. And third one,
Seems like you was controlling all the game. Thank you very much. I said now in the locker room, you know, that's how the life goes. Also the we have in our team, and I said this part of the victory goes to my assistant coach who lost actually yesterday grandmother, and it's, you know, this condolence to him about all these things. And in the other hand, you know, it's today is my Christmas. This is the best present for me as well. And what I say, you know, the best start of the season of this year, it's with a road win. So one more time, great job, and we look forward game by game. Treneris kalbėjo, kad turiu padėkoti savo asistentams, kurie padarė puikų darbą išanalizuodami Neptūno komandą. Vienas iš jų nesenai prarado močiutę, tai treneris pareiškė užuojautą jam ir sakė, kad čia jam kaip geriausia kalėdinė dovana po švenčių iškovoti tokią pergalę Klaipėdoje.